Plaučių arterinė hipertenzija tai lyga, kuomet pažeidžiamos kraujagyslės, kuriomis teka kraujas iš širdies į plaučius. Kraujagyslės sustorėja, surambėja. Kraujas jomis sunkiau prateka, pertempiama širdies raumuo ir širdis pavargsta. Visame pasaulyje plaučių arterinė hipertenzija diagnozuojama 15 į 50 žmonių iš milijono. Šia reta progresuojančia ir gyvybei grėsminga liga gali sirgti bet kokio amžiaus žmonės, tačiau ji dažniau pasireiškia moterims. Visame pasaulyje, o taip pat ir Lietuvoje, vienam iš 5 pacientų teisingos diagnozės tenka laukti ilgiau nei 2 metus nuo simptomų atsiradimo pradžios. Dėl nespecifinių simptomų dažnai plaučių arterinė hipertenzija diagnozuojama neteisingai, kaip lėtinė kvepavimo takų liga, tokia kaip astma, lėtinė obstrukcinė plaučių liga, ar kaip širdies nepakankamumas. Ligos simptomai yra nespecifiniai – dusulys, nuovargis, galvos svaigimas ir alpimas. Sinkopės, skausmas krūtinėje, ištinusios blauzdos rankos, padidėjusi pilvo apimtis. Plaučių arterinė hipertenzija diagnozuojama ir gydoma plautinės hipertenzijos centruose. Lietuvoje jie yra 2 – Vilniuje, Santaros klinikose, plautinės hipertenzijos kompetencijos centras ir Kaune, Kauno klinikose, plautinės hipertenzijos centras. Diagnozei patvirtinti atliekami tyrimai – elektrokardiograma, echokardiograma, perfuzinė ventiliacinė plaučių scintigrafija, krūtinės ląstos kompiuterinės tomografijos tyrimas, širdies magnetinio rezonanso tyrimas, plaučių funkcijos tyrimai, dešiniosios širdies pusės kateterizacija, išplėstiniai kraujo tyrimai, 6 minučių ėjimo testas. Diagnozavus plaučių arterinę hipertenziją skiriamas gydymas vieno vaisto ar kelių vaistų deriniu. Vienas vaistų gali būti nuolat leidžiamas po odą specialios pompos pagalba. Nesant efektyviam vaistų poveikiui, kai kuriems pacientams atliekama plaučių arba širdies ir plaučių komplekso transplantacija. Nuoseklus paciento ir gydytojo bendradarbiavimas siekiant geriausių sveikatos būklės rezultatų yra neatsiejama gydymo dalis. Psichologinė ir emocinė pagalba taip pat yra labai reikalinga. Esant veiksmingam gydymui, pacientas gali grįžti į darbą, nepilnai darbo dienai. Ir svarbiausia – gyventi kokybiškai sergant plaučių arterinę hipertenziją, atsižvelgiant į kasdienio gyvenimo sunkumus ir galimybes. Sveika ir pilnavertė mytyba bei saikingas fizinis aktyvumas svarbu siekiant geresnės savijautos. Įrodyta, jog bendravimas su likimo draugais bei dalyvavimas paciento organizacijos veikloje padeda lengviau suprasti ligą ir geriau pažinti gyvenimą su šia liga. Mėgstamos veiklos atradimas gali tapti puikia gyvenimo pilnatvės dalimi.